Kostas Kubilinskas. Pagirūnas Baravykas. Augo ąžuolas gerotas, šimtametis, samanotas. Ir išdygo baravykas, pasipūtęs kaip didikas. Vos pakėlė jis kepurę, plyšo samanos papurę. Anava, koks aš galiūnas, ėmė pūstis pagirūnas. Aš po keleto dienų viską versiu iš šaknų. Tai išgirdus skruzdėlytė, bėga sraigiai pasakyti. Kas ten pučias, kas ten pučias? Klausia sraigė su ragučiais. Tai čia aš, miškų urėdas, baravykas kepurėtas. Lysk greičiau į paparčius, nes nulaušiu ragučius. Skruzdėlytė tuoj subrusdo ir pasislėpė už grūzdo. Sraigė smuko po lapu. Jargutėliau, kaip šiurpu. Šap, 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 lietus palijo. Baravykas tuoj atgijo. Atsigėrė iki soties ir pradėjo vėl kesnotis. Ei, paparti žalia karti, jau užteks tau lietų gerti. Aš po keleto dienų viską versiu iš šaknų. Papartėlis slepia žiedą, ašarėlė lapais rieda. Šap, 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 lietus palijo, baravykas vėl atgijo. Pasimuistęs savo guolį, drūtą ąžuolą užpuolė. Traukis, medis torakoji, kam tu saulė man užstoji? Aš po keleto dienų viską versiu iš šaknų. Tyli ąžuolas kerotas, šimtametis, samanotas, glosto pilvą baravykas, pasipūtęs lyg didikas. Kitą dien prie baravyko sraigė skruzdę susitiko ir nustebus sraigė žiūri, kad suglebus jo kepurė. Baravykas graudžiai rauda, akis raipsta, galva skauda, du šmalžiukai kotų šliaužia, kirminėliai širdį graužia. Trečią dien iš baravyko nei kepurės nebeliko. Štai kaip žūsta pagirūnas, tarė ąžuolas galiūnas. O skruzdė pagodė sraigę. Pagirūnams taip ir reikia.